treniruotės dalis buvo susipažinti kolektyvų su trasa, pravažiuoti savo privalomus ratus tam, kad galėtų lenktynininkai kvalifikuotis varžyboms. Tai iš principo trasa pakankamai slidi. Jau dabar matome, kad laikas tikrai bus greitesnis. Kitaip tariant, trasos pakeitimai, kurie yra dabar padaryti šiais metais, daro ją greitesnę. Nes net per treniruotę mūsų komanda pasiekė minutės ir 16 sekundžių rezultatą, kas jau yra trasos rekordas. Bet tai yra dėl to, kad tiesiog trasos konfigūracija yra kieta. Taip kad vairuotojai išsibandė trasą. Yra šiokių tokių niuansų. Trasa yra ganėtinai slidi. Dėl to, kad buvo kelio darbai daromi prieš tai turbūt pusę metų. Tai tikimės, kad dabar trasa tik greitės. Mano galva, tapo saugesnė, aišku, greitesnė, tas posūkis tikrai greitesnis į kalniuką, smagus, toks net mašina vyksta, bandu pašku. Žodžiu, viskas bus gerai.